Radio Centro Video. Se dėjau nebelio, se dėjau nebelio. Kadangi nebelio, užaukti nepavyksta, procesas nebevyksta. Ir kaip greičiau pavirsti, užaukti ir smarkiai skristi, priešą makis iškirsti. Sutikta varlė sako, sutikta varlė sako. Ir kas per patarimas, man kyla įtarimas, kad nieko į nežino, lietaus visai nebijo, lietaus visai nebijo, nors senai nebelio. Šoliai karvytė sako, ir per ragus nemato, kad jokio debesėlio, o dar nėra vėjo, kuris vietų prišaukto plumstos vandens gautų, greičiau tada užaukčiau, visus skaičius prigaučiau. Košką nerimsta, kodėl tešmuo įtinsta? Jei nėra vandens ir pieno, nuo pudelio vieno sveikiau žmogau jautiesi, jeigu didžių semiesi, greičiau pavirsti vyru ir slysti tarsi žvyru. Arkliukas greitai lekia, ir arkliškai saušneka, seniaisi užaugo, kanopų nebesaugo, kailis gražiai blizga ir uodega jo vizga, suras saikumelę, praves tėvams martelę ir bus visi laimingi, ir bus visi laimingi. Sutikau katytę, kieme štai pas Marytę, ji gaudė savo pelytę, pasitempė kojytę, nusprendė pailsėti, vištas pažiūrėti, o čia mane pamatė, tu įskausmo atsikratė, pašoko greitį orą, įvykdyt šiaurų norą. Tad štai kaimyno sargis, o gal jo vardas Margis, katytė greit pavijo, viltis gyvent atgijo, nes katė raino šitais pasiuntė paplytą, iš kurį neišlindo, dabar jos garbėmindo mūsų margio kaklumas ir kojo švitrumas bei reakcijos jo greitumas. Sėdėjau nebelio, sėdėjau nebelio. Užaukti nepavyksta, procesas nebevyksta, gaičių taip ir nebūsiu, to jau visai palūšiu, nes jokių patarimų iš mylimų kaimynų taip niekad ir negaunu, bet matau žmogų šaunų, kuris kombainų rieda smagiai per fermos kiemą. Kodėl kombainas šitas, raudonas išblizgytas, pasuko greitį kairę ir baigė dainą gailę, nes iš manęs neliko net mažo kotletuko, nes taip ir neužaugau, vadėmis esu gaudau, su angelais bendrauju ir dangui karaliauju, o žemė vis nelyja, atnaglį tušulyje. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.